Siviniu tiksi, ką išrinksi? Dainymetis! O, aš ją žinau, tai Maiklas Finiganas. O, man jį patinka, nagi, visi kartu. Gyveno senis vyras, Maiklas Finiginas. Jis augino barzdą ilgą, ilgą, pakilo vėjas. Ir ją prilipino vargšeliai Maiklui Finiginui. O, vargšas senas Maiklas Finiginas, jo barzdą užpūtė jam ant veido. O, turėjo skaudėti. Taip. Gyveno senis vyras, vardu Maiklas Finiginas. Jis valgė vien šliužus. Jis turėjo ir plonėjo. Vargšelis Maiklas Finiginas. O kas yra šliužai? Manau, kad tai kaip sraigės. Fui, gyveno senis vardu Maiklas Finiginas. Jis išėjo lauką ir padarė din, din, din. Atėjo kaimynai ir parvedė namo vargšelį Maiklą Finiginą. O, puikiai, šokim, mylai. Pašokim dar kartą, taip. Gyveno senis Maiklas Finiginas ir augino barsto ilgą, ilgą, pakilo vėjas ir prilipdė jam vargšelį Maiklui Finiginui. Vargšeliui Maiklui Finiginui. Valio! Štai tai! Valio! Puiki daina, ar ne? Ką dabar veiksime? Pažaiskime su izle. Ne, aš žinau, ką aš darysiu. Ir kągi, žaisi futbolą? Ne, aš turiu žymiai geresnį žaidimą. O, ar mes taip pat galim žaisti, Džeikai? Galbūt pažiūrėsim. Palauk, Fise, mes dar nežinome, kas tai. Kas tai, Džeikai? Na, tai kažkas labai ypatingo. Man tai davė dėdė ir aš dabar tai turiu savo krepšyje. O, leis man atspėti, tai didelis pliušinis meškiukas. Ne, žymiai geriau. Geriau už didelį pliušinį meškiuką? Taip. Tai podų lipdymo molis? Ne, dar geriau, žymiai geriau. O, aš žinau, kas tai. Kas? Kompiuterinis žaidimas, aš atspėjau, Džeikai. Ne, tai ne kompiuterinis žaidimas. Bet būtų neblogai. Tada kas ten? Pasakyk, tada iš kokios raidės prasideda? Na, tai iš D. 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 Aš žinau. Dogas? Dešrelė? Ne, dinozauras. Ne, tai ne dinozauras. Dudlas. Kažkas pasakė, dudlas. Taip, jo vardas išdėjo ir jis šuo. Taip, bet dudlas netilptų Džeiko krepšį, mylai, ir jis nėra labai ypatingas. O kodėl? Aš manau, kad dudlas ypatingas. Ypatingas, sugrįž, dudlai, sugrįž. Atleis, dudlai, tu ypatingas, aš tik norėjau omeny, kad tu dabar mums nesi staigmena. Izle, einam ieškot kaulų. Jėga. Dabar sugrįžkime prie ypatingo daikto. Tai galėtų būti daktaro rinkinys. Tai geriausia, kas galėtų ten būti iš D raidės. Ar aš teisi, Džeikai? Ne. Gerai, Džeikai. Mes pasiduodam, pasakyk, kas ten yra. Gerai, aš eisiu ir atnešiu. Kas tai galėtų būti? Aš žinau. Dešrainis arba spurgas. Būtų neblogai, ar ne? Pažiūrėkim. O štai jis. Dekoderis. Kas? Tau nepatinka? Tu saki, kad prasideda D raide. Taip, dekoderis. Tai ne dekoderis, tai išilginė fleita. Nenuostabu, kad mes negalėjom atspėti. Taip, Džeikai, žinoma, kad mes negalėjome atspėti. Tai D fleita ir ją galima pūsti. Žiūrėkit. O, puiku, ar aš galiu? Taip, aš tik nušluostysiu. Bet tik vieną kartą, mylai. Taip. O, mylai, tai buvo baisu. Taip, tikrai skaudėjo ausis, mylai. Nereikia taip stipriai pūsti, gali groti tylius gražius garsus. Ne, tylus garsai yra nuobodus, ar ne, Džeikai? Taip, nagi pažiūrėkim, kaip garsiai mes galim groti. Jėga. O, ne. Oi, puiku, duok man, mylai, tik nušluostik. Koks čia triukšmas? Mes žiūrime, kas garsiau sugros su šia fleita, kurią man davė dėdė Gajus. Man jau skauda galva, ar negalėtumėte groti šiek tiek tyliau? Mes jiems sakėme, bet jie neklauso. Jie neturėtų taip groti su fleita. Tai, Fise, jei teisingai grosi, tai skambės labai graži muzika. Nušluostik, Džiūdė. Duok, parodysiu, kaip, Džeikai.
Oho. Nuostabu. Aha. Labai gražu. Džiūdė, tu tokia protinga. Aš mokiausi groti fleitą, kai lankiau mokyklą. Fleita, o kas yra fleita? Na, tai visai kaip išilginė fleita. Jie iš tos pačios instrumentų šeimos. Kokios šeimos fleita yra išilginės fleitos brolis ar sesuo? Galima taip sakyti, jos abi iš pučiamųjų šeimos. Aha. Džiūdė, ar galime eiti prie kompiuterio?